Būsimos ekologės sėda į vandens dviračius ir mina pedalus po Dangės upę. Merginos nė neįtarė, kad jau ne vieną tokį pramogautoją verslininkams teko gražinti į krantą. Mat vandens dviračius buvo pradėję semti vanduo. Ui, čia semia vandalus. Pasirodo, į vandens dviračius vanduo patenka, piktavaliui atsukus oro rezervuarus. Štukai jie yra čia, tai realiai su rankom jos atsukti sunkiai. Reikia replių ir tai užima apie 2-3 minutės, kad atsukt. Tai realiai jau antrą mėnesį ateina ir išsukinė. Žmonės, kai įlipa... Panirsta šiek tiek. Jo, panirsta šiek tiek ir vanduo įeina į vidų ir tada jis galima greitai gauti tos vandens. Oro rezervuarus pripildžius vandeniu gadinami ne tik vandens dviračiai, kurių vieno remontas atsieina apie 150 eurų, bet ir rizikuojama pramogautojų saugumu. Mat oro rezervuarams prisipildžius vandeniu dviračiai su žmonėmis gali nuskęsti. Čia galbūt jaunimas šėlioja. Galiu, aš irgi už jaunimą, pavyzdžiui. Tikrai, manau, jaunimas neturi ką veikti, nes Klaipėdoje nėra ką veikti, tai va susirado pramogą. Reikia sakoma, pramogų. Reikia pramogų, daugiau, taip. Vandens dviračių nuomos verslų užsiimantis klaipėdietis spėja, kad tokiu būdu kerštauja konkurentai. Per 2 mėnesius sugadinta pusė vandens dviračių, apie 10. Trečius metus dirbam ir pirmą vasarą susidūrėm su tokia situacija prieš 2 mėnesius realiai. Tai maždaug apie vieną kartą per savaitę jisai ateina, tas žmogeliukas, ir daro tokias nesąmonės. Verslininkas dėl sugadintų dviračių ir keliamo pavojaus pramogautojams jau kreipėsi į policiją. Reporterė Gintarė Butkienė, Klaipėda.